Verslo centras BLC pilnutėlė studentų. Į pirmąją seminaro ciklo Veik vadovauk valdyk paskaitą susirinko keli šimtai energijos ir užsidegimo nestokojančių jaunuolių. Pirmosios paskaitos tema – motyvacija. Bandysim kartu pagalvoti atsakymus atitiklą. Pirmas, kodėl reikia daryti verslą. Antras, kokį daryti verslą, kad mažiau daryti klaidų ir kad jos nebūtų tokios kausmingos. Ir trečias, kaip nugalėti tą baimę. Nes aš galvoju, vienintelė priežastis, kodėl žmonės nedaro verslą, tai yra baimė. Vienas žymiausių šalies psichologų Algirdas Karalius tikina, kad sėkmingam žmogui pirmiausiai yra būtinos svajonės. Nuo jų priklauso ir žmogaus motyvacijos ko nors siekti. Mes visi gimstam motyvuoti, tik po to atsiranda demotyvacija. Tai aš galvoju, kuo mes daugiau svajosim, kuo mes daugiau leisim savo daryti gerų dalykų, to daugiau ir motyvacijos bus. Lektoriaus teigimu, žmonėms labai svarbu mokėti atpažinti demotyvuojančius veiksnius ir jų išvengti. Aš galvoju, išorinis pasaulis, negatyvus laikraščiai, negatyvų televizija, negatyvus draugai, viskas tai, kas atima iš mūsų pasitikėjimą, tai, kas nukreipia mūsų dėmesį į kitų žmonių klaidas, kas kritikuoja, vat visą tai, tas visas benas informacinis laukas atima žmonių motyvaciją. Sukelia baimę. Seminarų ciklas Veik vadovauk valdyk vyks iki kovo 8 dienos. Lektoriai studentams pasakos apie tikslų svarbą, kūno kalbą, neurolingvistinį programavimą ir kitas sėkmingo žmogaus sudedamasis. Ir tikiuosi, kad žmonės sužinos kuo daugiau, galbūt ne vien iš šitos paskaitos, o iš visos savaitės, kad jie motivuotų, bent jau šitas pats seminaras yra apie pačią motivaciją, kad jie motivuotų save, kad eitų į kitus seminarus, galų gale gautų sertifikatą ir galėtų įrodyti, kad būtų naudingesni visuomeniai, naudingesni darbdaviams ir galų gale kažko išmokti. Paskutinę seminarų ciklo dieną visi dalyviai galės sudalyvauti ekskursijoje į įmonę PricewaterhouseCoopers.